Tęsėme laidą, kalbamės, netrukus pradėsime kalbėti su Viktorija Čmilytė Nilsen, Seimo pirmininkė ir liberalų sąjūdžio pirmininkė, tą irgi pabrėžiu, kalbėsimės apie tai, kas svarbiausia įvyko per praėjusią savaitę. Sveiki, ponė Seimo pirmininkė. Labai diena. Pradėkime nuo prezidentūros, nes jinai irgi dėmesio centre, besibaigiančios savaitės, taip sakant, tuo metu, kai dar savaitė nebuvo pasibaigusi, kalbamės penktadienį, mus rodo sekmadienį, bet jau šiandien penktadienį žinome, kad prezidentūroje vyksta permainos, kažkas vyksta toj karalystėj. Teko įvairių girdėti kalbų, žinote tą posakį, kad blogam šokėjui ir kelnės trukdo, bet čia, jeigu rimtai šnekant, tai mano žiniomis, tie žmonės, kurie išeina, išeina dėl to, kad na, sunku su prezidentu Nausėda, jis nėra ryštingas, jis nėra stabilus sprendimuose ir tiesiog žmonės neatlaiko ir pasirenka kitą darbą. Kaip jūs vertinate tai, kas vyksta prezidentūroje, turint omeny, kad ne per nepilnus du metus jau ne pirmą kartą keičiasi aplinka? Viena vertus, aš nematau jokio siurprizo tame, kad komandos keičiasi ar komandos sudėtis, dalis komandos gali keistis, keičiantis galbūt situacijai, keičiantis vieno ar kito politinio lyderio poreikiams ar galbūt akcentams. Tos vidinės informacijos, kurią čia minėjote, ar kažkokių, na, tarkime, vidinių pokalbių ar nuomonių aš pati neturiu, todėl negaliu komentuoti apie situaciją toje karalystėje. Na taip, mes, mūsų darbas toks, žinoti ir užkulisius ar ne, tai jūs irgi galite tiek, kiek žinote pasakyti, bet supratau jūsų atsakymą, iš tikrųjų toliau tęsiant, tarkim, prezidento Nausėdos sprendimus, ar ne, jisai šią savaitę stojo į, akivaizdžiai stojo Stambulo konvencijos ginčia, dėl konvencijos stojo į kunigo Toliato pusę, tačiau jisai niekaip nepasisakė apie nemažiau, galbūt labiau puolamą jūsų koalicijos partnerį, Tomą Vytautą Raskevičių. To visuomenės dalis tikrai pasigėdo, prezidentas visada save pozicionavo kaip taikytoja, kaip siūlantis sėstis prie stalo ir kalbėtis. Čia jis užėmė poziciją. Kaip jūsų manimu, jis teisingai pasielgė ar ne? Mano supratimu, labai aukšta visuomenės pasitikėjimą turintis politiniai lyderiai šioje situacijoje, tokioje susipriešinimo situacijoje, ar netgi na, labai didelių įtampų visuomenėje akivaizdoje tikrai turi galimybę telkti ir šią galimybę šiuo konkrečiu atveju matyt nebuvo pasinaudota. Na, kalbant apie mano kolega, žmogaus teisų komiteto pirmininką Tomą Vytautą Raskevičių, man tenka su juo laikas nuo laiko bendrauti. Akivaizdu, kad žmogiškai jam tikrai nėra lengva, jis sulaukia daug, jis sulaukia grasinimų, sulaukia tokių pasisakymų, kurie yra arba ant neapykantos kalbos ribos, arba dažnu atveju ir matyt ją palieka kažkur toli tą ribą. Tai apmaudu, kad pas mus yra tokia situacija, kad toks yra susipriešinimas, ar kad yra žmonių, kurie na, ir leidžia savo tokiu būdu bendrauti ir mano, kad tai yra tinkama ir atakuoja žmogų dėl jo priklausimo vienai ir kitai grupiai. Na, aš suprantu, kad dabar galbūt šiek tiek aistros atlieks, Stambulo konvencija nebus teikiama Seimo sesijai. Kaip jums atrodo, ponia Viktorija, kada vėl grįšite prie Stambulo konvencijos ratifikavimo klausimo? Stambulo konvencijos ratifikavimo klausimas niekada nebuvo planuojamas pavasario sesijoje. Tai yra klausimas, kuris rašytas yra į koalicijos programą, kaip vienas iš Seime spręstinų klausimų per protingą laiką, tai vėlgi čia, aišku, ta interpretacija gali būti, kas tas yra protingas laikas, mano gėlių įsitikinimų, tai turėtų būti kadencijos pradžia, tai yra pirmieji kadencijos metai, kada mes turėtume imtis bent jau spręsti tuos klausimus, kurie yra susijęs su žmogaus teisėmis, kurie yra vertybiniai klausimai, bet tikrai tai neturi būti būtinai pirmoji sesija pilna, kuri štai dabar pavasarį kovo 10 prasideda ir kurios darbotvarkėje mes tikrai turime nemažai ir su pandemija susijusių dalykų.
Tai man rodos, kad tas pusmetis, kuris yra likęs, galėtų būti panaudotas konstruktyviai tam, kad tiems, kuriems kyla klausimų dėl Stambulo konvencijos reikalingumo, tiems, kas galbūt galvoja, jog visos problemos susijusios su smurto artimoje aplinkoje Lietuvoje yra išspręstos, kad jiems būtų tiesiog, kad galėtume padiskutuoti, kad būtų atsakyta į šios klausimus ir rudenį mes galėtume pasirengti, na, būtent jau ir tas diskusijas perkelti į politinį lygmenį. Akivaizdu, kad visuomenės susidomėjimas šiuo klausimu, čia konvencija yra didžiulis ir tai nėra blogai. Tai suprantu, kad šiemet rudens sesijoje jūs prie šito klausimo planuojate grįžti. Aš planuoju taip. Dar kalbant apie nesutarimus, nes jie labiausiai ir matomi natūralu, kai viskas gerai, tai per daug nieks ir nekliūna. Toliau netyla ginčas dėl Europos vadovų tarybos, kas ten turi važiuoti. Ingrida Šimonytė visai aiškiau pasisako, konservatoriai Seime ruošia įstatymą, tą Matas Maldeikis dar šią savaitę patvirtino. Jūs per rinkimų kampaniją turėjote poziciją, labai aiškiai, ne kartą esame kalbėję, kad premjerė turi atstovauti Lietuvai tenai, tačiau pastaruoju metu švelninate tą poziciją, sakote, kad turi tartis prezidentas su premjeru, panašu, kad jie nesusitars. Abi pozicijas gerai žinome, jos skiriasi iš esmės. Kodėl jūs sušvelninote poziciją, kodėl jūs toliau nesakote taip, kaip mes žadėjome per rinkimus ir toliau galvojame, kad premjeras turi atstovauti Briuselėje Lietuvai? Aš nesutikčiau su tuo, kad keičiu savo asmeninę poziciją. Man rodos, kad kai mes apie šį klausimą kalbame ne teoriškai, o praktiškai, akivaizdu, kad optimalus variantas būtų, kad du lyderiai tarpusavį susitartų. Ir ypatingai dabartiniu laikotarpiu, kai EVT yra svarstami su pandemija susiję klausimai, būtų akivaizdu praktiškiau, kad tas lyderis, kuris turi daugiau vykdomosios valdžios, galėtų atstovauti Lietuvai tuose posėdžiuose, tuose susitikimuose, kur yra sprendžiami klausimai susiję su būtent ta veiklos sritimi, ta atsakomybės sritimi, kuri ir tenka vyriausybei. Aš laikausi tos pozicijos, jog susitarimas tarp dviejų lyderių būtų optimaliausias sprendimas dabar ir tikrai kariauti dėl to yra ne tas kelias, kuris prives prie geriausio rezultato. Vėlgi, ar šie du lyderiai, premjerė ir prezidentas gali susitarti dėl šito, aš negaliu nei patvirtinti, nei paneigti. Kaip suprantu, jie kalbasi, tai vėlgi tikiuosi ir linkiu jiems susitarti. Jūs kaip partijos lyderė, liberalų sąjūdžio lyderė, dabar jau taip į jūs kreipiuosi, palaikysite Seime konservatorių iniciatyvą įstatymus sureguliuoti šitos santykius? Aš manau, kad koalicijos partnerių tokią iniciatyvą mes svarstysime frakcijų ir tikėtina, jei išsakysime palaikymą, bet vėlgi, kol aš nematau prieš akis projekto, man sunku pasakyti labai konkrečiai, ar jį reikėtų taisyti, dėl to, aišku, reikėtų diskutuoti, bet šiaip su koalicijos partneriais tarsimės ir mūsų maksimaliai stengiamės vieni kitų projektus palaikyti, o šis klausimas be abejo yra šiuo atveju svarbus visai matyt ir valstybei. Ar sutiktumėt, kad šis klausimas nepatinka Gitanui Nausėdai? Turbūt akivaizdu, kad tas klausimas nepatinka. Užtenka matyti jo reakciją, kai jo žurnalistai klausia apie tai. Tada jam nepatinka, ką veikia Žygimantas Pavilionis Sakartvelė. Vėlgi, Gabrielius Landsbergis ir jūs esate gerokai tolerantiškesni Žygimantui Pavilioniui. Kitaip tariant, šito klausimo kelimas akivaizdžiai, kad didina pleištą tarp valdančiosios daugumos ir prezidento. Ar ne taip? Aš manau, kad šis klausimas yra sprendimas problemos dėl EVT tokiu nesusitarimo būdu, o kitu keliu. Ir kaip jau minėjau laidos pradžioje, man rodos, kad tai nėra optimaliausias sprendimas.
Pone pirmininkė, iš tikrųjų šią savaitę nacionalinis saugumas, dvi svarbiausios institucijos, antrasis departamentas ir VSD, pranešė apie grėsmes nacionaliniam saugumui. Ypatingai ten naujų grėsmių nėra, jos tos pačios, Rusija, Kinija, atsirado COVID-19, bet pavyzdžiui, Elryto LT portale buvę VSD vadovai Laurinkus Grina sako, kad jei ir toliau taip be konkrečių įrodymų, tai visuomenė pradės abejoti tokiom ataskaitom. Ar sutiktumėt su tokiu vertinimu? Ne, nesutikčiau. Aš nepasigėdau konkretumo. Aš manau, kad ši ataskaita yra taip, tai yra standartiška ataskaita, ji yra kasmet pateikiama, bet man tos informacijos pakanka ir aš manau, kad ji yra adekvati, kaip ir turėtų būti tokios ataskaitos. Na, jūs gaunate ir daugiau informacijos, ar ne? Ta prasme, tai, kas vieša, yra vieša, bet jūs kaip viena valstybės vadovių gaunate ir tos informacijos, kurios negalite viešinti. Tai aš suprantu, jūs dabar atsakėte ir tai turėdama omeny, kad jūs tiesiog geriau informuota, ar atsakėte tik tą apimtim, kas visuomeniai pateikta? Be abejo, aš kalbu apie tai, kas yra pateikta visuomeniai ir kas buvo pristatyta. O tai, ką jūs gaunate, pavyzdžiui, kaip jūs galėtumėt jau įvertinti ar ne, jau kurį laiką gaunate specialią informaciją, kaip jums jinai aiški, suprantama, galbūt turėtumėt kokių nors pastebėjimų, kiek galite be abejo pasakyti tą apimtimi, kurią galite pasakyti? Aš tikrai nenorėčiau komentuoti tos informacijos, kuri yra specialiai dėl visiems suprantamų priežasčių. Tuomet, ponia Viktorija, dar šiek tiek apie tai buvo paminėta Avia Solutions Group šitoje ataskaitoje, ne? Kaip žvalgyba turi rimtų abejonių dėl įmonės patikimumo, maždaug tokios buvo antraštės šitos įmonės kontekste. Reiškia ne Grina, bet Darius Jauniškis, dabartinis vadovas, sakė, kad informacija teikiama ir pirmiesiams valstybės asmenims ir ne tik apie šitą įmonę. Na, jūs galėtumėte tiek, kiek galite pasakyti, jums irgi kelia abejonių ši įmonė, jos veikla? Aš nenorėčiau gilintis į tai didesnė apimtimi, negu buvo pristatyta visuomeniai. O ta vieša ataskaita, kuri buvo šią savaitę pateikta, manau, pakankamai detaliai ir aiškiai atsako į jūsų užduotas klausimus. Šito įmonėje dirba puikiai mums visiems pažįstamas ir jums be abejo Vygaudas Ušackas, buvęs užsienio reikalų ministras, buvęs ambasadorius, buvęs kandidatas į prezidentus ir jisai įmonės vardu pareiškia, kad VSD turėtų, jie tiesiog reikalauja, kad visa informacija turi būti atskleista ir išsklaidytos abejonės dėl jų patikimumo. Sutiktumėt, kad tokia informacija būtų atskleista? Manęs nestebina tokie pareiškimai, bet vėlgi norėčiau pabrėžti, kad šiuo atveju aš pilnai pasitikiu ir manau, kad ta informacija, kuri gali būti atskleista, ir buvo atskleista toje ataskaitoje, kuri buvo paskelbta šią savaitę. Gal galite pasakyti, kiek maždaug įmonių pagal tą teikiamą neviešą jums informaciją Lietuvoje veikiančių kelia abejonių dėl nacionalinio saugumo? Tikrai negaliu. Kelios, keliolika, maždaug, kad orientuotumėmės? Tikrai negaliu. Gerai, manau, kad kiek spėjau, šitą įmonę tikrai reikalaus tam tikrų atsakymų, bet čia jau jų yra reikalai. Tiek, kiek atsakėte, ačiū. Galime pakalbėti apie taip pat labai aktualų dalyką, tai iš esmės ekonominės pandemijos pasekmės. Jau vis daugiau informacijos apie tai, kad, na, tarkim, ekonomistas Mačiulis sako, kad netrukus galime sulaukti krizės, kilsiančių kainų, galbūt ir diržus reikės verštis. Žalgiris, ar ne, legendinis krepšinio klubas Kauno pranešė, kad vėluoja algos. Kesko senukai įmonių grupės vadovas Rakauskas irgi kalba apie labai rimtas pasekmes ekonomikai. Jūsų vertinimu, kaip jums atrodo, ar nėra taip, kad mes kartais aukojame pėstininkus tam, kad išsaugotume arklius, rykius, karalių su karalienė? Kaip jums atrodo? Na, aš manau, kad nei gyvybių, nei sveikatos mes negalime vadinti pėstininkais. Akivaizdu, kad ši koalicija, ši vyriausybė
perėmė darbus tuo metu, kai susirgimų skaičius, kai mirčių skaičius buvo antirekordinis. Ir tose aplinkybėse, nepaisant tikrai sudėtingos pradžios, pavyko gerokai sumažinti tuos bloguosius skaičius. Šiandien mes jau esame išlipę iš sudėtingiausios duobės, jau mūsų gydymo įstaigos yra nebe tokios apsunkintos. Ir mes tikrai turime pagrindo žiūrėti su optimizmu į artimiausius mėnesius ir, žinoma, laukiant vasaros ir masinio vakcinavimo. Tai mano galva, dabar tikrai nėra laikas kelti, tarkime, atidaryti dar vieną frontą ir kelti paniką dėl galimų ekonomikos pasekmių. Taip, jas reikia stebėti, reikia vertinti. Nepamirškime, kad ir biudžete yra numatyta nemažai lėšų tam, kad būtų su pasekmėmis pandemijos veiksmingai kovojama. Ir manau, kad tas ir toliau bus daroma, net nebejoju tuo. Na, o kai pavyks vakcinavimo planas, jei iki vasaros pabaigos pavyks pasiekti užsibrėžtą 70% paskiepytų gyventojų tikslą, tai tikėtina tas grįžimas į normalias vėžes, jis ir įvyks, ir tuomet galėsime jau kalbėti ir apie pakilimą. Dėkui, kad pataisė dėl pėstininkų, aš turėjau omeny be abejo perkeltiną prasme, aš kalbu bendrai apie principą, ne? Kai yra karas, kai yra įtempta situacija, kartais tenka valstybių vadovam priimti sprendimus, kažką aukojant, kažką gelbėti, ar ne? Ir tada mes sveriame tas, reiškia, tuos nuostolius, bet būtent jeigu jūs dabar laisvinate karantiną, tai natūralu, kad kils daugiau žmonių užsikrės ir atitinkamai dalis jų mirs. Jeigu jūs nelaisvinsite karantino, tai tiesiog vis daugiau žmonių bankrutuos, vis dažniau daugiau žmonių puls į depresiją ir irgi mirs nuo kitų šalutinių karantino pasekmių, ar ne, koronos pasekmių. Tai kaip, ponia Viktorija, šitas svėrimas, ar ne, šitas jausmas, kai jums reikia priimti sprendimą, kai nėra gerų sprendimų, kaip jūs jaučiatės, pavyzdžiui? Akivaizdu, kad šioje situacijoje, kurioje mes esame ne vieninteliai, visos aplinkinės šalys su tuo pačiu susiduria, nėra vienos tokios strategijos, kuri vestų į pergalę. Tai nėra žaidimas, tai nėra sportas, tai yra labai sudėtinga, neapibrėžta situacija ir kas savaitę ją reikia iš naujo vertinti. Ir bandyti surasti tą kelią, kuris, sakykime, yra mažiausia blogybė. Tai šiuo atveju aš sakyčiau, tai, kas yra aukojama, tai galbūt yra populiarumas tam tikras arba, aš sakyčiau, pigus populiarumas, pataikavimas. Nes paprasčiausia būtų kuo labiau atlaisvinti tuos suvaržymus, kurie tikrai yra žmonėms nusibodę, tačiau galėtų atsitikti taip, kad po kelių savaičių arba netgi dar greičiau tektų vėl grįžti atgal. Tai aš manau, kad tai, ką dabar daro vyriausybė, daro atsargiai, daro žingsnis po žingsnio, tikrai pernelyg neskubėdami, atsižvelgdami į rekomendacijas yra gerai. Aišku, yra svarbu ir tai, kad šiandieną Lietuvoje turime jau ne vieną savivaldybę, kur skaičiai yra tikrai įkvepiantis optimizmo ir kur akivaizdu, kad atlaisvinimai galėtų būti ir šiek tiek didesni negu didmiesčiuose, nei pavyzdžiui Vilniuje. Ir apie tai irgi yra svarstoma. Tai aš manau, kad daroma viskas, kad na, tą balansą, apie kurį jūs labai teisingai kalbate, surasti. Nes tiek pernelyg drastiški atlaisvinimai, tiek neatsižvelgimas į psichinę sveikatą, į ribojimų pasekmes yra pražutingi. Labai svarbu tą vidurio kelią, protingą kelią rasti. Gerai, netrukus pratęsime pokalbį su Viktorija Čmilytė Nilsen, dar ne viena svarbi aktualija neaptarta, tuoj po reklamos grįšime į studiją. Tęsėme savaitės įvykių analizės laidą 24/7, toliau kalbame su Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Kurį laiką tylėjusi prezidentė Grybauskaitė šią savaitę pasiskiepijo ir prabilo taip pat apie prastą komunikaciją. Jis kritikuoja
valdžios komunikacija, gal jau spėjote apie tai perskaityti, ką tik tas pranešimas pasirodęs, primenu, kalbame penktadienį, tai iš tikrųjų prezidentas Nausėda kalba apie 75 tūkstančius vakcinų sandėlį, premjerė Šimonytė sako, kad iš jų 50 tūkstančių ką tik atkeliavo, na, natūralu, tokia reiškia, irgi vyksta konkurencija tarp valdžios šakų, bet jūsų įdomu būtų įvertinimas dėl komunikacijos, nes turbūt nėra ne vieno, kuris sakytų, kad šita komunikacija yra puiki. Ką jūs keistumėt? Aš manau, kad tikėtis, jog, tarkime, vyriausybė ir prezidentūra kalbės vienu balsu, būtų neteisinga, naivu, matyt, šito nebus ir gal taip ir neturėtų būti. Ar žinutės yra pakankamai derinamos, ar tas signalas, kuris pasiekė visuomenį, yra optimalus? Na, taip tikriausiai ne, bet kaip jau minėjau anksčiau, ir situacija yra labai neapibrėžta, ji keičiasi kasdien. Na, ir čia ir mano manimi tiesiog yra svarbu kalbėtis tarpusavį ir siūsti signalą apie svarbiausius dalykus, tokius kaip sklandus vakcinavimo užtikrinimas, apie tai, kokie sprendimai yra ruošiami, tarkime, vyriausybėje. Bet tas mano vertinimu yra daroma pakankamai gerai. Tie procesai, kurie vyksta, jie yra skaidrus, jie yra paaiškinami ir ta dalis visuomenės, kuri nori stebėti nuolatos, kaip vyksta sprendimų priėmimas, man rodos, tą gali daryti realiu laiku. Tai aš tiesą pasakius, nematau labai didelių priežasčių kritikuoti sprendimų priėmimo skaidrumą. O pačią komunikaciją? Na vėlgi, kaip jau minėjau, komunikacija, ji priklauso ir nuo to, kokia sudėtinga ar paprasta yra situacija. Jeigu būtų paprastesnė iššūkiai, net nebejoju, kad ir komunikacija būtų lengvesnė. Na, galiu tik į detales neįdamas savo kailiu patyriau šią savaitę, kad keičiasi šiek tiek pati, sakykim taip, komunikacijos strategija, vis tiek tenka bendrauti ir su atstovais spaudai įvairių institucijų, tai šiokių tokių pokyčių jau matau, nežinau, ar jie bus į gerą, pamatysime, žiūrėsime, žinot, žurnalistai irgi labai jautrus, kai jiem pradedama riboti informaciją, bet aš to nenorėjau pasakyti, aš tik replikuoju apie tai, kad jaučiu, kad vyksta pokyčiai, tikiuos, jie bus į gerą. Ponė Seimo pirmininkė, kovo 11 grįš Seimas į pavasario sesiją, jau akivaizdu, kad, reiškia, jau kalbėjome apie Stambulo konvenciją, jos nebus, tačiau partnerystės įstatymas, ar ne, jisai turbūt bus ir bent jau šitoj studijoje laidoje oponentai kilo ginčas, pavyzdžiui, praeitą savaitę, ar dvi moteris auginančios vaiką, vienos iš jų vaiką, bet kartu gyvenančios, yra šeima ar ne jūsų vertinimu? Pagal dabartinį reguliavimą ar pagal planuojamą? Pagal planuojamą. Negaliu tiksliai atsakyti į šį klausimą, kadangi dar kol kas yra derinimo procese tie projektai, kurie bus teikiami pavasario sesijoje. Yra kelios alternatyvos. Vienas iš jų yra pagrindu 2017 metais mano pačios teikto įstatymo dėl lyčiai neutralios partnerystės. Kitas yra, na, iš esmės panašus, bet atskiras įstatymas, partnerystės įstatymas. Sprendimas, kuriuo keliu eiti, priklausys ir nuo to, kaip vyks derinimas su Seimo frakcijomis. Bet atsakydama į jūsų klausimą, galiu patvirtinti, kad taip, partnerystės įstatymas bus teikiamas šioje sesijoje. O jūsų pozicija, vat, kaip jūs laikytumėt tokią dviejų moterų šeimą su vaiku, kaip šeimą ar kaip partnerius? Matote, aš žinau, kad aš pažįstu tokių šeimų, kurios gyvena būtent taip, kaip jūs sakote. Ne tik Lietuvoje ir kitose šalyse. Man yra tekę ir svečiuotis tokiose šeimose, ir bendrauti su jomis. Ir manau, kad būtų labai gerai, jei žmonės gyvenantis kartu, pasirinkę gyventi kartu, kurie tai de facto daro ir daro, matyt, jau ne vienerius metus, galėtų būti pripažįstami. Ir tos teisės, kurių šiandieną jie neturi, kad jos būtų valstybės suteikiamos, ypatingai turint galvoje, kad suteikus tas teisės, niekieno
sąlygos tikrai nepablogėtų, o tik pagerėtų. Lieka minutė, ponė Seimo pirmininkė, ką jūs išskirtumėt, kokį svarbiausią darbą turėtų padaryti Seimas pavasario sesijoje? Aš negalėčiau išskirti vieno darbo. Man rodos labai svarbu, kad Seime šį pavasarį, per pavasario sesiją, būtų užtikrintas ramus, nuoseklus darbas, nes na, šiandieną mes visgi dar gyvename gaisro sąlygomis, pandeminio gaisro sąlygomis, jį reikia gesinti. Ir Seimas svarbu, kad savo dalį to darbo padarytų, kad dirbtų nuosekliai ir na, kad būtent ta viltis, kad gyvenimas grįš į įprastas vėžes, jau netrukus būtų realizuota. Aš dėkuoju Seimo pirmininkiai, liberalų sąjūdžio pirmininkiai Viktorijai Čmilytei Nilsen. Raginu likti su Lietuvos ryto televizija. Laidą šią galite matyti LRytas.lt portale bei LRytas.lt Facebook paskyroje. Iki kitų susitikimų.